Sveiki. Šiandien yra įdomi parko diena eilinė mūsų namų mokymo grupėje. Ir šiandien yra market day. Va, žmonės deda stalą. Hi. Va, čia Kristoferis. Kristoferis parduoda. Šiandien diena, kurią market day, visi galime parduoti, ką nors vaikai. Mes parduodam, kadangi mes eksperimentatoriai didėjai, mes parduodame slaimų rinkinius po dolerį. Mes pagaminam tokį. Taip, Kristoferis jau 3 pardavė, tik prasidėjo. Tai toks lipnus. Lipnus, na jis jau pasenęs, jam jau savaitė. Mes čia padarėm tokį prekystalį, čia yra pavyzdys, ką mes galim padaryti. O čia yra toks rinkinukas, už dolerį galima nusipirkti rinkinuką paruoštą. Čia yra klijai ir boraksas ir instrukcija. Žmonės gali nusipirkti. Kristoferis jau 3 pardavė, taip? Čia Kristoferio kepurė, va, čia jau pinigai, ar ne? Ir dar mes iškepėm keksiukų po 50 centų. Bet keksiukai turi daug mažesnį susidomėjimą negu kad... O čia jau mane nusipirko už kvarterį, už 25 centus. O čia mergaitės pridarė dėžučių gražių. Parduoda pačios savarankiškai. Tokiu. You can get them together for a dollar. Oh, well, think about it. Isabel. Čia visokio savo žaislus ir rūbus ir knygutes išparduoda. Va, ten moteris parduoda namų darbo rožių vandenį, aš jį nusipirksiu. O ten toliau irgi visokie žaisliukai ir net masažą berniukas daro už dolerį. Ta mes būtinai pabandysim. Ir mes va nusipirkam iš to berniuko gražią maikę. Marškinėlius parodysiu. Jinai yra su tos grupės, kurios mes esam dalimi ir jau 3 kartą susitikinkam logotipu. Va, Da Vinci Homeschool Group. Čia Kristoferi bus marškinėliai šitie. Nu va, prekyba pas mus vyksta. Man atrodo, greitai reikės tėti siūsti daugiau klijų. Čia kvarteriai du. Va, pardavė ir keksiuk. Ai, nu nerado, nu nieko tokio. Už 75 mes irgi galim parduoti. Mergaitė nerado kvarterio. Keksiukus galim ir už pigiau. Va ten irgi parduoda vaikai keksiukus. Na, va tokį norės limonadą pirkti. Už dolerį. Va čia parašyta GameStop. Čia vaikai visokius padarė žaidimus, kuriuos galima sužaisti. Kažką užmesti, kažką pataikyti. Ten vaikai Pokemonų kortas parduoda. Štai Maja kaip gražiai pozuoja. Jinai nusipirko už 25 centus tokis vat, iš baliono ausytis. Tai šiuo, va ten moteris toliau pučia ir gamina tokius balionus. Ups, kažkam balionas susprogo. Nu, pas mus prekyba, mes nors ir prisipirkom nemažai, bet pas mus prekyba vyksta, pažiūrėkit kaip gerai. Liko tik vienas, o turėjom 10. Taip? Turi daug pinigų. Čia Kristoferis jau man gražino 5 dolerius už klijus ir dabar... Jo. Dar... Na, tu užsidirba jau šiandien kažką. Parodik savo pinigus. 5 ir dar. Aš turim 7. Ir čia jau tu man gražinai 5 už klijus. Taip, čia jau tavo grynas uždarbis. Taip. Atidarysiu to, mes čia nusipirkom pigiau plastiliną. Kažkas per... Na, čia truputį bendro vaizdo, kaip čia viskas gyva, viskas juda, visi viską parduoda, dar naujų žmonių atvažiuoja. Prekyva vyksta, visi laimingi. Oi, einu... Na, mes išpardavėm viską ir dabar vat nusintėm Giedrių mūsų tėtę emergency parduotuvę ir jisai mums dar atvežė klijų su dviračiu nuvažiavę ir mes darome...
Darysiu lyginimą. Na ką, aš galiu pasakyti, kad mūsų... Aš pardaviau visus. Pardavė visus. 14 laimų. Net 4 tėtė dasipirko greitai ir mes pardavė. Vienas bedniukas man davė visus šitos, nes neturėjo papirinti. Aha, nu va, matote kaip. Viską pardavėm, laimai parduoti. Keksiukai irgi beveik visi parduoti. Vienas iš, visi yra po vieną, bet vienas iš šitų yra 5. Gerai. Nu tai va, toks puikus buvo renginys. Dar mes turime visą šitą. Jo, ar mes nemažai prisipirkom dalykų, kai ką dovanų gavom, kai ką prisipirkom. Štai kaip, kokia laiminga diena šiandien. Mūsų idėja pasitvirtina. Man bandyti parduoti keksus. Gali, jeigu norim. Na ką. Iki kitų kartų tikimės, kad kitą kartą parodimsim dar kažką įdomus. Ai, va ten dar įdomus dalykus yra, gali už dolerį katinukus paglostyti 3 minutės ir panešiuoti. Na ką, iki kitą kartą.